Čia yra ventiliuojamas fasadas. Tašai, vata, plokštė, plėvelė kvepuojanti. Vėl tas išilginis grebėstas, skersinis grebėstas lentelėm. Ir tinklelis, matau. Dėtas tinklelis, jeigu lentelės dedat su tarpeliais kažkokiais, tai būtinas yra tinklelis, kad bitės, vabžiai visi nieks, kad negyventų tenais. Čia nepabaigta yra. Čia visus darys iki galo. Dabar labai turim įdomias lentelės. Pirmą kartą susidūriau labai retai turbūt Lietuvoje. Deda, tai yra akojos medis. Akoja tai nėra medis, yra brendas. Akoja pagaminama iš Naujosios Zelandijos pušies. Veža iš Zelandijos pušį į Berot, į Niderlandus. Tenais pjauna į dvigubo pjovimo lentas. Džiovina iki 1% sausumo. Tada apdirba su maistinio acto garais vakuuminiu būdu jas apdirba. Ir tada vat, gaunam akojos medieną tą. Tai toks labai įdomus produktas, kas man labai pasirodė įspūdingai. Fasadui duoda 50 metų garantiją. Laikikliai iš punto dedasi ir su varžtu prisispaudžia paprasčiausiai. Pavošius, acto kvapas toks truputėlė.